Netrukus prasidės padangų keitimo sezonas, nes tam, kad automobilis galėtų dalyvauti eisme, nuo lapkričio 10 dienos ant jo turi būti sumontuotos žieminės padangos. Bet tą jūs tikriausiai ir taip puikiai žinote. Bet ar žinote, kur dėti senas naudoti netinkamas padangas? Pasirodo, kad toli gražu ne visi žino teisingą atsakymą į šį klausimą. Todėl šiandien labai paprastai, bet pakankamai išsamiai atsakysime, kur padėti tokias padangas, kurioms jau nebelemta važiuoti. Naudoti netinkamas padangas galima palikti trijose vietose, tačiau didelę dalį Lietuvoje padangų atliekų sutvarkanti padangų importuotojų organizacija pastebi, kad gyventojai ne visada tinkamai tai interpretuoja ir kaip pagrindinę vietą laiko stambia gabaryčio atliekų surinkimo aikšteles, tą pastebi ir jų prižiūrėtojai. Statymas numato trys vietas, kur mes galime jomis atsikratyti, jisai neskiria prioritetų. Parduotuvės ten, kur mes nusipirkom, servisai, kur pasikeitėm padangas, ne, ir trečioji vieta didžiųjų gabarito atliekų surinkimo aikštelės. Jos lyg tai lygiai vertės, bet pati esmė, jeigu įsigilinti, tai be abejonės yra mažiausia priežasčių vežti didžiųjų gabarito atliekų surinkimo aikštelės padangas. Tokios aikštelės turėtų būti vieta toms padangoms, kurios užsilikusios ir iš tikrųjų yra atlieka, kuris susidarė ne einamuoju laikotarpiu, bet iš gerokai anksčiau. Tuo metu pagrindinės naudoti netinkamų padangų sutelkimo vietos turėtų būti būtent padangų pardavėjai ir montavimo paslaugų teikėjai. Tai akcentuoja ir šias paslaugas teikiančios įmonės. Viena pati pagrindinė vieta yra ta, kur jūs montuojat padangas. Tai yra dažna klaida turbūt žmogaus atvažiavus klausti dar, ar galėčiau palikti, ar kiek man kainuos tas palikti, kurios nebetinkamos naudoti. Tai yra, jeigu mes užsiemam tą veiklą, jeigu mes montuojam, mes turim pareigas. Mes turim jas vykdyti ir turim nemokamai jas priimti ir sutvarkyti. Ta atlieka, kuri tikrai turi būti utilizuota, perdirbta. Pas mus galima palikti kur montavimo vietose. Jeigu perkat naujas padangas, mes senas paėmam jas utilizacijai. Galima palikti tiesiog servizę padangas. Tačiau, kaip pripažįsta padangų montuotojai bei pardavėjai, dažnas vairuotojas apie tai nežino arba yra įsitikinęs, kad tokia paslauga yra mokama. Jo, iš tikrųjų žmonės klausia, kiek tai kainuoja, ar tikrai galim palikti. Na, nustebinom, kad gali palikti ir tiesiog dovanai palieka, mes jau jomis tada pasirūpinam. Galiu pasakyti, labai dažnai klausia, ypač nauji mūsų klientai, kurie jau senai važiuoja pas mus, klausimų nebėra tokių. Utilizuojam viskas, mes jau paklausėm, nes kitą kartą būna, oi, dar pasimsiu, ne, kad neišneštumėm jau per anksti, bet nauji klientai, tai realiai pusę praktiškai paklausė. Ar galėsit paimti, ar reikės susimokėti, tų klausimų pastoviai išgirstam. Tai yra, mes turim, yra atspausdinta ir padangų importuotojų organizacijos, tie ir bukletai įduodam, pasiskaitykit, sakom. Tai yra nemokamai, tai yra visur, nesvarbu, šiais metais gal jūs pas mus buvot, mes paėmėm, kitoj vietoj nuvažiuosit, kad nekiltų tas klausimas. Vis dažniau padangos perkamos ir internetu. Šiuo atveju, kaip ir bet kuris kitas pardavėjas, internetinės parduotuvės taip pat turi suteikti galimybę senas padangas palikti nemokamai. Įsigijus padangas internetu, pardavėjas privalo nurodyti, kur pirkėjas neatlygintinai gali palikti senasias. Padangų importuotojų organizacija perspėja, kad turėtumėte žinoti savo teises ir už senų padangų palikimą parduotuvėje arba montavimo vietoje neturi būti prašomas papildomas užmokestis ir toks kiekis, kiek padangų perkama ar montuojama, turi būti priimamas nemokamai. Deja, vis dar nemažai nelegaliai ir nesąžiningai veikiančių tokių paslaugų teikėjų iškreipia rinką ir atliekų tvarkymo mechanizmą, o kontrolės trūksta. Sukuosi į garažus, sukuosi iš parduotuvės ir sakau, jūs neatliekat savo užduoties, jūs netinkamai veikiat, jūs pažeidžiat viską, ką galima pažeisti, jūs nemokat mokesčių. Jeigu taip darot, jūs pažeidžiat aplinkosaugos reikalavimus, nes jūs neturite teisės atiduoti atliekų ar neatliekų tvarkytojai. Ir aš atsisakau į valstybės institucijas, departamentą, ne, aplinkos apsaugos ir klausiu, kodėl jūs nekontroliuojate to, kas vyksta. Kodėl mokesčių inspekcija nekontroliuoja to, kas vyksta. Nes yra daugiau negu akivaizdus. Tiesiog prieš akis matomi dalykai apie mokesčių nemokėjimą, apie aplinkos apsaugos pažeidimus.
Taigi dar kartą prisiminkime, patogiausios vietos palikti naudoti netinkamas padangas yra jų montavimo vietos ir pardavėjai, kurie nemokamai turi priimti tokį kiekį naudoti nebetinkamų padangų, kiek jų perkate arba montuojate. O stambia gabaričio ir lieku aikštelėse per metus iš vieno gyventojo nemokamai priimama iki 4 arba 5 padangų. Ir žinoma, jokių būdų padangų nepalikite ten, kur joms ne vieta – gamtoje arba prie buitinių atliekų konteinerių.